Šiuo atžvilgiu Hermanas Perelšteinas yra kitoks. Nesakysiu išskirtinis, bet tiesiog kitoks. Jo tėvai buvo, su muzika tik susiję, kaip čia sakyti, neprofesionaliai. Nebuvo muzikai profesionalai. Tėvas verslininkas, dabartinė kalba šnekant, prekybininkas. Mama, dabartinė kalba vėlgi šnekant, namų šeimininkė. Tai buvo turtingi žmonės. Mama galėjo sau leisti puikiausiai nedirbti niekur ir rūpintis namais, rūpintis savišvietą, rūpintis vaikų švietimu. Hermanas Perelšteinas jaunesnis sūnus, dar buvo 5 metais už jį vyresnis Dovydas. Abu vaikai gyvendami Kaune gavo puikų išsilavinimą, mokėsi gimnazijose. Hermanas Perelšteinas įstojo 13 metų būdamas į Kauno konservatoriją, kaip paskui juokavo jau daug vėliau. Tais laikais ir tokio amžiaus priimdavo. Muzika jo gyvenime iš pradžių bent kelerius metus buvo iš esmės tik tai kaip ugdymo dalis, nes kiek man yra žinoma, tai žydų apskritai šeimose dažną kartą, jeigu tik tai finansai leidžia, tėvai skatina vaikus, kad jie bent ar kažkur dainuotų, ar kažkokiu instrumentu pramoktų groti. Tai nesimsiu tvirtinti, bet spėju, kad būtent panašiai buvo ir Hermano Perelšteino šeimoje, kad muzika buvo, kaip išsilavinimo dalis. O jam įstojus į Kauno konservatoriją ir dėstytojai, ir tėvai pastebėjo, kad žmogus turi talentą. Nepaisant to, būdamas 17 ir prieš pat tremtį 18, jis yra tėvams pasakęs, kad muzika gerai, aš jos mokysiuos, aš studijuosiu, kol baigsiu konservatoriją. Bet po to rinksiuos mediko kelią ir iš tikrųjų taip jis ir padarė. Likus metams iki tremties, 40-ųjų rudenys įstojo į Vytauto didžiojo universiteto medicinos fakultetą ir spėjo iki tremties baigti 1. kursą. Hermanas Perelšteinas su šeima pateko į pačią pirmąją masinių trėmimų bangą, tai reiškia 41-ųjų birželio 14. Jo visa šeima buvo areštuota, nuvežta į Kauno geležinkelio stotį. Tada tėvas atskirtas nuo mamos ir sūnaus. O mano jau minėtas vyresnysis sūnus Dovydas, jam pasisekė, nes jisai prieš kelerius metus iki tol, 37 metais, man atrodo, jeigu aš neklystu, išvyko studijuoti į Londoną ir vėliau persikėlė toliau mokytis ir gyventi į New Yorką. Tai jisai šito likimo išvengė. Ir ta diena, 41-ųjų birželio 14, kaip paaiškėjo, pradėjo Hermanui Perelšteinui 15 metų trukusi tremties etapą, nes jisai grįžo į Lietuvą 56-ųjų vasarą. Tai reiškia, išbuvo tremtyje įvairiose vietose lygiai 15 metų. Apie jokius muzikinius interesus, kaip juos patenkinti ar kažkokius siekius, tikrai negalėjo būti nė kalbos, nes žmonės rūpinosi kur kas paprastesniais dalykais, kaip gauti kriaukšlę duonos ir išgyventi, ir likti gyvam. Tai jie pirmus metus, kaip ir dauguma iš Lietuvos ištremtų žmonių, tuo metu vykusių, reiškia, tais traukiniais, iš pradžių gyveno Altajuje, po to jiems teko persikelti toli į šiaurę už poliarinio rato ir pirmosius metus, pirmieji metai Altajuje, antrieji ten už poliarinio rato. Kaip jau sakiau, košmariški, labai sunkus, daugybė žmonių mirė, įskaitant Hermaną Perelšteino mamą. Jo tėvas kitoje vietoje, bet irgi neteko gyvybės, buvo nužudytas, sušaudytas sovietų. O Hermanui Perelšteinui iš tiesų pasisekė. Dėl to, kad praėjus pirmiesiems
baisiems metams Altajuje, pirmiesiems baisiems metams, vėliau jau po jų už poliarinio rato, jis gavo galimybę išvykti į kiek didesnį miestelį, vos piečiau, 40 km piečiau. To miestelio pavadinimas yra Tiksis. Ir ten jisai stebuklingų būdu tapo vietinės mokyklos mokytoju. Užsitarnavo puikią reputaciją, yra archyvuose išlikę keli pagirimo raštai, jeigu taip galim pasakyti, tiesiog tokios charakteristikos, kaip sovietiniu stiliu būdavo vadinama, kuriuose rašoma, kad jisai ir gražiai bendravo su vaikais, moksleiviais, ir moksleiviai jį gerbė, mylėjo, ir ėmėsi jisai to, kas sovietams būdavo visą laiką svarbu, tai yra saviveikla ta vadinamoji, ir spektakliuką statė, ir buvo chorelį subūręs. Ir būtent Tiksyje, dirbant mokykloje, jam vėl atsirado galimybė šiek tiek bent jau prisiliesti prie kultūros. Tai yra, kaip sakau, per vaikus, per darbą su vaikais, per tuos spektakliukų statymus, per padainavimus kažkokius tokius, galbūt jie buvo primityvus, bet vis tiek. Rimčiau su muzika susidurti jam teks tik tai praėjus dar 4 metams, 4 metus jisai praleido Tiksyje mokytojaudamas ir gavo galimybę po to išvykti į Jakutską, dar piečiau, jeigu man atmintis neapgauna, tai maždaug 1000 km piečiau nuo Tiksio. Ir ten jisai jau įsidarbino muzikos srityje, nes ten egzistavo choras mišrus ir jisai tapo to mišraus choro koncertmeisteriu, tai yra akompaniatorium, kitaip tariant. Bet man atrodo, kad tai buvo vienas svarbiausių motyvų jam, leidė suvokti, kad galbūt muzika yra mano kelias. Hermanas Perelšteinas iš tremties į Lietuvą, į Vilnių, jam svetima iš tikrųjų Vilnių, kur nebuvo nei draugų, nei pažįstamų, nei giminių. Jisai grįžo 56 vasaros pradžioje. Leidimas pirminis buvo Perelšteinui pasilikti Vilniuje viso labo 3 mėnesius. Tai, žinau, galima pavadinti, kad praleisti atostogas, praleisti vasarą. Bet kadangi iš tarpukario laikų jų šeima ir jis pats asmeniškai buvo pažįstamas su Kipru Petrausku, o solistas Kipras Petrauskas tuo metu jau buvo tapęs ne tik žinomų muzikantų, operos atlikėjų, bet ir gana nemenku sovietinės valdžios viršininku. Pats Perelšteinas yra pasakojęs, greičiau užsiminęs, kad jis ėjo pas Kiprą Petrauską prašydamas pagalbos, tiesiog, kad jam nereikėtų grįžti į Sibirą. Ir Kipras Petrauskas, kadangi turėjo nemenkos valdžios tam tikrose koridoriuose, jis padėjo Perelšteinui likti. Sugrįžęs į Vilnių, Hermanas Perelšteinas su savim atsigabeno ir nemenką darbo su choru Jakutske patirtį ir 2 metus studijų. Tiesa, dar ne konservatorijoje, bet jisai 2 metus praleido Sverdlovske, taip tuo metu vadinosi Jekaterinburgas, ir ten mokėsi muzikos technikume. Grįžęs į Lietuvą, į Vilnių, jisai apsigyveno pas giminaitį ir iš karto padavė dokumentus stoti neakivaizdiniu būdu studijuoti muziką, chorinį dirigavimą, tuometinėje konservatorijoje, dabartinėje muzikos ir teatro akademijoje. Jis per 3 metus baigė neakivaizdinės choro dirigavimo studijas ir bebaigdamas jau buvo įkūręs Ąžuoliuką. Kaip vadovas Ąžuoliuko jis dabartinėmis akimis žiūrint galbūt bus keista daliai klausytojų, bet jis buvo gana kontroversiškas. Ką turiu galvoje? Ne vienas vyresnis už mane ąžuoliukietis yra prisipažinęs, kad Perelšteinas pliaukštelėjo ir gerokai pliaukštelėjo ir galbūt ne kartą pliaukštelėjo per veidą, bet kaip tie nukentėjusieji kabutėse dažniausiai sako, aš tai žinojau už ką. Kita vertus, tai buvo labai geraširdiškas
geros širdies žmogus, vadovas ir labai jautrus vadovas savo berniukams. Tai galbūt tame ir yra tas didysis paradoksas, kad viena vertus tai yra vadovas, kuris myli savo vaikus, kita vertus tai yra vadovas, kuris retkarčiais jiems tvoksteli per žandą, kas šiais laikais be jokios abejonės yra visiškai nepriimtina ir matyti tokį pedagogą išvarytų kaip mat iš kolektyvo. Dažniausiai tokius dalykus apie ryškius pedagogus ir sako, kad tai buvo reiklus ir savo, ir kitiems. Kad tai buvo plačių pažiūrų, kad tai buvo nemenkos erudicijos žmogus ir tą savo pasaulėžiūrą ir meno ar grožio suvokimą bandė perteikti vaikams. Organizuodavo, pavyzdžiui, sekmadienį specialiai pamokas, kurios buvo skirtas ne dainuoti, o klausytis muzikos. Pasakodavo apie kompozitorius, apie jų kūrinius ir panašiai. Absoliučiai neorientuotas į pinigus. Pats yra ne kartą sakęs, kad visą tai, ką aš uždirbu konservatorijoje ir Ąžuoliuke, visą tai dažniausia būna skiriama Ąžuoliuko reikmėms. Priežastis turėjo neeilinį talentą kalbėti su įvairiausio rango valdininkais, įtikinti juos, kad chorui reikia to ar kito, pavyzdžiui, naujų koncertinių rūbų, ir gauti pinigų. Ir kai vienas jo kolega juokais jo paklausė, sako, Hari, bet kodėl tau taip sekasi? Mes liktai panašus kažkuria prasme ir aš vadovauju berniukų chorui, bet man daug sudėtingiau. Tai Hermanas Perelšteinas pusiau juokais, pusiau rimtai pasakė, tu neužmiršk, aš esu žydas. Kita vertus, žydiškumas jam nekartą galėjo pakišti koją ir nekartą pakišo, nes Sovietų Sąjungoje apskritai egzistavo nerašyta antisemitinė nuostata visos valstybės mastu. Atsirasdavo žmonių, kurie sakydavo, kad vis dėlto Ąžuoliukui, geriausiam Lietuvos chorui, privalo vadovauti ne žydas, o lietuvis. Tai aš manau, kad dažną žmogų vien tik tai šitą frazę gali taip įžeisti, kad jisai, numosi viską ranką, apsisuks ir pasakys, kad ne, aš daugiau nebedarysiu to, ką aš darau, nebevadovausiu berniukų chorui, eisiu kažkur kitur, kur mažiau spaudimo, kur mažiau tokios, netgi sakyčiau, neapykantos arba iš pavydo pagimdytos neapykantos. Tai vėlgi grįžtant prie jo asmeninių savybių, reikėtų pabrėžti, kad tai buvo nepaprastos vidinės tvirtybės žmogus. Ankstyvojo Ąžuoliuko istorija galbūt net kiek netikėta, nes Hermanas Perelšteinas per 3-4 pirmosius metus sugebėjo nuo vienbalsių dainelių pasiekti ne pasaulinį lygį, tikrai ne, net ne geriausio Lietuvos choro lygį, bet tokį lygį, kuris tapo tam tikrų gandu, o tas gandas nukeliavo iki Maskvos. Ir Ąžuoliukui begyvuojant tik tai 5 metus iš Maskvos atvažiavo ne kas kitas į Vilnių, specialiai pasiklausyti Ąžuoliuko, o tuometinis Maskvos konservatorijos rektorius. Pirmosios Hermano Perelšteino choro repeticijos įvyko Vilniaus ryšių klube. Tas klubas gyvavo, egzistavo dabartinėje Dominikonų gatvėje. Pirmosios Ąžuoliuko repeticijos data neaiški, bet tai įvyko arba 1959 metų rugsėjo viduryje, arba rugsėjo pabaigoje, arba pačioje spalio pradžioje. Jau po pusės metų, sausio 6 dieną, Ąžuoliukas pirmą sykį išdrįso stoti į sceną. Tiesa, tuomet dar ne Ąžuoliukas, o tokiu labai poetišku pavadinimu kolektyvas buvo. Vilniaus
automatinės telefonų stoties klubo berniukų choras. Taip, pirmasis pavadinimas choro yra toks. Po pirmųjų metų pasikalbėjo su švietimo ministru ir mano Perelšteinas išgirdo, kad, verčiau jau jų chorui būtų persikelti į mokytojų namus. Ir taip ir įvyko. Ir mokytojų namai vėliau labai ilgam laikui tapo choro namais. Ir tiesą sakant, yra iki pačios dienos. Hermanas Perelšteinas emigravo 1979 spalio mėnesį. Jisai formaliai vyko į Izraelį, o iš tiesų iškeliavo į Niujorką. Tai priežasčių emigracijos jisai pats laiškuose, keliose laiškuose, įvairiems žmonėms skirtuose, nurodo bent 8. Viena iš jų antisemitizmas, antra iš jų, kad jisai jautėsi gerokai pavargęs, vis dėlto 20 metų kasdieninio darbo su choru. Trečia vertus, labai stiprus spaudimas, neigiamas spaudimas konservatorijoje iš tiesioginio viršininko. Ketvirta vertus, sunkiai sergantis brolis, kuris nuolat kvietė jį atvykti. Kad Hermanui Perelšteinui išvykus į Ameriką didžiausias skausmas buvo netekti ąžuoliuko, tai yra absoliučiai neabejotina. Kiek man teko skaityti jo laiškų, siųstų rašytų įvairiems žmonėms ir čia Lietuvoje, ir Rusijoje, ir Ukrainoje, ir kitose kraštuose. Beveik visose tuose laiškuose yra minimas ąžuoliukas kaip brangiausias kūdikis, kurį teko palikti.